Mes meluojam, mes vagiam, mes plaunam pinigus, kaupiam šunis, mes nenorim padėti, norim padaryti verslą. Šios ir kitos skambios etiketės yra labai dažnai kliuojamos mums. Tačiau kur slepiasi tiesa? Mes pavargome būti blogiečiais. Todėl praeitą savaitę suteikėme galimybę jums užduoti klausimus mums anonimiškai. Pirmiausia, norėčiau pasidžiaugti, kad sulaukėme be galo daug pozityvių komentarų bei asmeninių žinučių. Tai mums yra labai svarbu. Na, o šiandien kviečiu pasiklausyti pačių darbuotojų atsakymus į jūsų užduotus klausimus. Didžiuojatės, jog priėmė daugiau kaip 700 šunų, o kita prieglauda virš 416. Palyginimas būtų korektiškas, jei laikymo sąlygos būtų vienodos. Minėta X prieglauda skiria lėšas laikymo sąlygų gerinimui, kelia standartus, rodo pavyzdį. Ar galima tuo didžiuotis, kai jūsų gyvūnai prieglaudoje laikomi kitaip? Na, mes niekuomet nesididžiavome savo turimomis sąlygomis. Labai atvirai kalbam, kad jos turėtų būti geresnės ir mes darom absoliučiai viską, kas yra mūsų galioje, kad jos būtų geresnės. Bet kuo mes didžiuojamės iš tiesų, kad mes ne tik priimam tos gyvūnus, nes mūsų tikslas nėra tiesiog jos priimti ir laikyti tenai amžinai, mes iš tiesų beveik tiek pat gyvūnų surandam puikius namus. Iš tiesų labai daug dirbam su tuo, kad tai būtų geri namai, o ne šiaip namai. Ir iš tiesų mus labai dažnai lygina su kitomis prieglaudomis ir sako, kad jūs gauna tiek ir tiek pinigų, tačiau retai kas palygina tų išgelbėtų šunų kiekį. Ir iš tiesų mes nesilyginam su tom kitom prieglaudom, kadangi visi tą gelbėjimą šunų turbūt supranta skirtingai. Tiesiog mes esam pasirinkę gelbėti šunis, kai jau niekas kitas jų nebegelbėja. Mes esame paskutinė stotelė ir labai dažnai tos kitos minėtos prieglaudos, kurios didžiuojasi savo tais gerais standartais, aukštais standartais, labai mielaširdingai taip pat dalina mūsų numerius ir teigia, kad penktą koją tuomet priims tos gyvūnus, taip jie atkeliauja pas mus. Kodėl nutrūko jūsų bendradarbiavimas su Pet Rescue Finland organizacija? Kaip ir daug santykių nutrūksta, taip ir šitas bendradarbiavimas nutrūko. Iš tiesų labai džiaugiamės, kad daug metų galėjome dirbti petys į petį. Iš tiesų puikius namus surado labai daug šunų, turbūt daugiau nei 1000. Tačiau minėta Suomio organizacija, jie taip pat bendradarbiauja ir su kitomis prieglaudomis, kurių ne visos iš tiesų išlaiko tą gyvūnų gerovės standartą, taip sakykime, ar ne. Ir kuomet į mūsų rankas papuolė išgelbėtas iš kitos prieglaudos šuo, kuris tikrai buvo nukankintas ir paaiškėjo, kad Suomiai žinojo apie šitą atvejį ir mes jiem jį tiesiog parodėm, negalėdami patikėti, kad jie būtų žinoję, jie pasirinko toliau dirbti su ta prieglauda, mes nebematėm tiesiog toliau kelio kartu. Kokia dabar yra stavkė VMVT už sėkmingą patikrinimą? Kol dirbau restorane, įprasta praktika būdavo nuo 200 eurų net iki 1000, plus pusryčiai, pietus, geras butelis priklausomai nuo restorano dydžio bei santykio su savininku. Ar prieglaudoms taikomi tokie patys kyšių standartai, ar kaip prieglauda galbūt jūs gaunate nuolaidą? Akivaizdu, kad nežinojom apie tas vadinamas stavkės. Jei būtume žinoję, galbūt būtume pasirinkę tą lengvesnį ir tikrai pigesnį būdą, nes tos visos kovos su mus tikrinančia VMVT nėra nei malonios, nei pigios, nei greitos. Tik turiu žinoma pridurti, kad iki šiol visus teismus prieš VMVT mes esame laimėję ir mokesčių mokėtojai yra padengę visas mūsų teisinės išlaidas. Tai tuo kaip ir džiaugiamės, ar ne? Kita vertus, net jeigu ir būtume žinoję, vargu ar būtume pasirinkę šį kelią, nes kaip kažkas jau yra sakęs, tas lengvas kelias nebūtinai yra mūsų kelias. Kaip paskui mes būtume galėję su tuo gyventi, nežinau. Jei jau mes rinktumės tuos lengvus kelius, ar ne, greičiausiai niekuomet nebūtume sugalvoję turėti prieglaudas. Ar esate atsivežę šunų iš Gruzijos? Taip, esam atsivežę šunų iš Gruzijos, esam padėję. Tik keista, kad bara tik tais mūsų už šunis iš Gruzijos, nes šiaip atsivežę yra įvairių organizacijų, žmonių asmeniškai, nes dabar čia toks išpūstas burbulas tais gruziškai šunim, jų yra daug ir gelbėja ne tik organizacijos, tiksliau padeda ne tik organizacijos, padeda yra žmonės ir labai daug suklysta žmonių, kurie pasiema šunis
savo į namus, o vėliau tie šunys, tie patys gruzai, tik jau lietuviai iš lietuvių šeimų atvažiuoja vėl tas pačias prieglaudas, nes gabenasi šunį dažniausiai dėl grožio ir po to su to šunį nesusitvarko. Tai mes esam padėję ir esam padėję dar ir per žmonės Lietuvoje, kurie neapgalvoja ir pasiema tokių šunų. Tai kiek jūs uždirbate? Palauk. Pagūglinau ką tik, tai truputį daugiau negu minimumą. Daugelis iš jūsų tikriausiai net į darbo pokalbį neitų už tokį atlyginimą. Darbo valandos kartais gaunasi net nesuskaičiuojamos, nes būna dienų, kai darbo mažiau, būna dienų, kai darbo labai daug. Bet kokiu atveju tai nėra orus atlyginimas. Esu girdėjusi, kad prieglaudos vadovė plauna pinigus. Ką galite apie tai pasakyti? Vika, tu sakei, kad klausimai man bus tik taip patogus. Na labai. Geras klausimas, į kurį turbūt aš niekada neatsakysiu, jeigu ir atsakysiu, jis niekada nebus nei nuoširdus, nei tikinantis. Tai galiu pasakyti tik tiek, kad Agnė nemėgsta tvarkytis, bet labai mėgsta tvarką. Todėl skalbė iš manęs yra tikrai prasta. Bet galiu pasakyti tik tai tiek. Jeigu ateis toks laikas, kai rekvizituose pamatysit, kad 5 kojoje liko 2 darbuotojai, prieglaudoje 30 šunų ir aš su Poršu pradėjau plauti, išmokau, plaunu. Koks turi būti žmogus, kad tiktų dirbti 5 kojoje? Apibūdinkite psichologinį portretą. Pirmiausiai, žmogus turėtų būti toks, kuriam rūpi šunys, nes karjeros didelės nepadarysi, milijonų neuždirbsi. Tai vat tas rūpestis šunimis pirmiausiai, nebijot šunų, būti psichologiškai stiprus ir mokėti iš tikrųjų, mokėti su žmonėm bendrauti, kas yra sunkiausia mūsų darbe. Kodėl nedovanoja didelių veislių šunų į lauko voljerus, juk kai kurie yra paimti iš voljerų ir net patys juose laikote? Dovanojam šunis į voljerus, viskas visiškai priklauso nuo žmonių, nuo žmogaus požiūrio. Patys šunis pradėjom tik šiais metais laikyti lauko voljeruose, irgi su tam tikrų plauku, kurie jau būna atvažiavę iš lauko sąlygų, kad galėtų eiti gyventi į lauko sąlygas. Bet nėra taip, kad mes nedovanojam didelių šunų į lauko voljerus. Viskas priklauso absoliučiai nuo voljero ir nuo žmogaus požiūrio. Mes nenorim uždaryti savo gyvūno į voljerą visam gyvenimui, todėl stengiamės atsirinkti savininką, kuris tam šuniui suteiks dėmesio ne tik gyvenimą voljere, bet ir pasivaikščiojimus, o kad gyventi voljere tai tikrai gali ir tikrai dovanojam. Ar tiesa, kad gražius sveikus šunis parduodat į užsienį, o lietuviam duoda tik senus ir ligotus? Taip apie jūs kalba kitos prieglaudos, o ir žmonės, kurie pasiėmė šunį iš jūsų, yra gyvas to pavyzdys. Žinot, tiek į užsienį, tiek į Lietuvą iškeliauja visokie šunys. Žmonės yra skirtingi ir mes jam parinkam šunis skirtingus. Iš tiesų, į užsienį yra išvažiavę turbūt daugiau tų vadinamų tokių nekondicinių šunų, tų, kurių Lietuvoje tikrai niekas nenori, tai yra vyresni šunys su kažkokiais tai defektais, ar tiesiog juodi, nes juodų Lietuvoje irgi nelabai yra daug norinčių tų šunų imti. Iš tiesų, netgi sakyčiau priešingai. Mes bendradarbiaujam su keliom net organizacijom, tai viena iš Suomių organizacijų, Toivo, iš mūsų yra paėmę virš 30 šunų, kurie būtent ir buvo tie vadinami, kaip mes vadinam bent jau pas mus, prieglaudos kamščiais, tai yra senų, kreivų, juodų, tų šunų, kurių niekas pas mus niekuomet nepaimtų. Mes labai džiaugiamės tokiam draugystėm ir tikimės, kad tai nebuvo paskutinis atvejis. Kodėl prieglaudoje dirba, savanoriauja elgesio specialistai, kurie naudoja tokias priemonės kaip griežti antkakliai? Ar jums tai atrodo normalus elgesys su gyvūnu? Ne, mes netoleruojam, jeigu tai yra griežtas tąsymas, tampimas, bet kiekvienas įrankis teisingose rankose gali padėti gyvūnui. Todėl jeigu yra galimybė pagelbėti su tuo pačiu griežtu antkakliu gyvūnui dėl tam tikrų elgsenos problemų, tai mes geriau pasirinksim tą padėjimą, negu gyvūną tiesiog eutanazuosim nepabandę. Kodėl jūsų direktorė tokia bjauri ir negražiai bendrauja?
Yra klausimų, į kurių net aš nežinau atsakymų, kodėl ta mūsų dyrikė tokia bjauri yra, bet žmonės sako, žmonės žino. Žmogus sako, pirmiausia, tai ačiū Jums už tai, ką darote. Klausimas skambėtų taip. Iš kur semiatės jėgų psichologiniai įtampai atlaikyti? Juk taip sunku kasdien susidurti su likimo nuskriaustais gyvūnais. Jėgų labiausiai tai pavyksta pasisemti iš tų pačių šunų, iš to žinojimo, kad jeigu ne mes, tai jau daugiau niekas, kad mes paskutinė stotelė. Ir dar, bent man, tai labai daug atgalinio ryšio žmonių, kuriem esi padovanoję šunį, kurie esi globoja, su to šuniu gyvenęs, jį pažįsti ir tos draugystės kartais tęsiasi tol, kol tas šuo pas žmonės būna gyvas. Kartais net jie pasiima sekantį šunį, antrą ir vis tiek lieka draugais. Tai aš manau, kad iš šito dalyko. O šiaip tai šunų. Kokie buvo žiauriausi poelgiai su gyvūnais iš Jūsų prieglaudos? Žiauriausias mano karjeroj. Tai kūčių dienos šuo, kur važiavom gelbėt, nes jis tiesiog negalėjo numirti visą dieną. Jisai buvo nunuodytas ir jisai visą dieną kančiose raitėse, pririštas prie būdos, tokiam purve, kad mes turėjom ribotą laiką, nes kūčių buvo diena ir žmonės veterinarijos klinikose dirbo iki 5. Tai mes turėjom iš Jurbarko rajono skubėti į kliniką, kuri gali mus priimti ir padėtam šuniui tiesiog išeiti. Šeimininkai tiesiog ruošėsi šventį. Kaimynam ten parūpo labiausiai. Ir dar šito šuniuko istorija yra tokia įsimenanti, nes Kalytei 1,5 metų gyveno su močiute Dzūkijos pakrašty, visiškai tokioj trobelėje be patogumų. Mes atvažiavom gelbėti šuniuko ir 3 kačių. Vieną katę močiutė sudegino pečiui, nes katė įlindo tarp malkų. Socialinė darbuotoja močiutė išvykus į ligoninę bandė rūpintis tais gyvūnais, bet ilgai negalėjo, nes jai nepriklauso. Tai mes išsinešėm gyvūnus, o socialinė darbuotoja televizorių. Ar visus šunis yra įmanoma išgelbėti? Tikrai ne visus šunis reikia gelbėti. Yra labai fainų šeimininkų, iš kurių nieko nereikia gelbėti, o tokių šeimininkų, iš kurių reikia gelbėti, norėtume, kad iš vis neliktų. Čia 2026 metų Kalėdų senelių laiškas. Išgirdote atsakymus iš mūsų. Video eigoje turėjote galimybę pamatyti taip, kaip atrodo prieglauda šiai dienai. Bet jeigu vis dar dvejojate, kviečiame nesidrovėti, parašykite mums žinute, mes mielai jums papasakosime daugiau, o jeigu turite galimybę, atvykite, pavedžiokite mūsų beglobius. Laukime kiekvieną dieną.